Artėjančios žiemos šventės skatina mus stabtelėti nesibaigiančių darbų sukūryje ir pagalvoti apie sveikinimus. Be abejo, kiekviename sveikinime bus ir sveikatos palinkėjimai. O mes norime patarti, padovanoti vieni kitiems apkabinimą, nes apkabindami tėvus mes tampame ramiais, apkabinę mylimuosius tampame laimingais, apkabinę draugus tampame nuoširdžiais, pažįstamus atvirais, o apkabinę gyvenimą išmintingais. Taigi, gerbėmėjai, mes apkabiname visus jūs, sveikatos kodo žiūrovus, už tai, kad jūs visus metus buvote su mumis kartu. Galim pasidžiaugti nuveiktais darbais per 16 metus, tai yra baigimiai darbai mūsų projekto, apie kurį kalbam jau 5 metus. Padėkoti mūsų partneriams, mūsų Kauno akademiniam klinikoms už bendradarbiavimą įgyvendinant šitą projektą. Noriu palinkėti visiems kolegom, mūsų įstaigos darbuotojams, mūsų regiono gyventojams palinkėti sėkmingų šventų kalėdų, ateinančių naujų metų, įtikėtis naujo bendradarbiavimo kitose projektuose ateinančiais metais. Visiems Lietuvos žmonėms noriu palinkėti gerų, šiltų, šventų kalėdų ir gražių naujų metų. Galvokime apie savo sveikatą, kaip ją išsaugoti, kaip ją stiprinti. Praradus sveikatą, viską prarandi. Taigi aš noriu palinkėti, kad kalėdos ir naujieji metai netaptų šventinės širdies sindromo rizikos veiksniais ir kad šventės praeitų ramiai, išvengiant persivalgymo, didelio alkoholio kiekio, kad nesutriktų širdies ritmas. Aš sakyčiau, ačiū Dievui, jeigu tai būtų. Medikai yra labai protingi žmonės, jie rastų ką veikti. Aš manau, kad šitai kartai tai negresia tas darbo praradimas, bet aš tikrai noriu palinkėti, kad medikam būtų kaip galima mažiau darbo, kad mes visi būtumėm kaip galima sveikesni ir tikrai noriu palinkėti tos šventinės ramybės, viltingo laukimo ir gražių artėjančių metų.